Įkvėpiam. Iškvėpiam. Savo delniukus ant pilvo, kad jaustumėm savo pilvą, taip. Nugaras padarom tiesis, tiesis kaip stygas, taip. Kaip medžio kamienas, įsivaizduokit jūs augalėlis, kuris stiebiasi į viršų, taip. Nugaras tiesis, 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 kad visų matyčiau nugarytės. Ir dabar giliai kvėpuosime 5 kartus. Kuku. Tiesiog šikšnosparnis. O, ar buvai matęs šikšnosparnis valgo vat žuvėdrinį vorą? Kažkas įsidėjo vėlą švytantį į kišenę. Ei, Andriau, nu filmakit mane, mums iš 5 žinai ką? Ką? Padėk mus į 5 sakau. Kas ten dabar? Okay, Domas has cat. Cat. Adomas has a dog. Rusne has a rabbit. Labas, direktoriau, Andriau, labas. Geriau. Mes ruošiamės rudens autorių šventėje. Nežiūrėk, jie padarom. Taip, mūsų klasė sukūrė 3 plakatus, kuriuose yra pagrindinė informacija apie ketvirtadienį vykstančią šventę. Mokta, man tai nereikės, todėl aš turiu kaukę. Gamai, aš eidė turiu kaukę, bet vis tiek nalė. Dieve mano, kaip baisu. A, ne, Ieva? Gražuolės. Nu, gražuolės, bet ir baisuolės. Baisas gražuolės. Mes ten matome labai baisų dalyką mokytoją. Galėtumėte D korpusą nueiti. Fantastika. Oje, tikėkimės veiks penktadienį per pristatymą. Galit mus nufotkinti. Aš nufilmavau jūs, gerai? Didn't. Didn't is past simple. Believe can stay. They didn't believe. Mama. Mama.
Aš ne tą, aš tiesiog norėjau. Ir kai sugalvosim, tada va čia padedam savo palinkėjimus. Ir dabar išpučiam juos, kad, geros dienos. Kad mums visiems tokia diena ir būtų. Dės jėbė. Du, ką? Trys. O jis sakė, kad blogos dienos. Jaučiu, čia dabar visur. Jūs, prašau, spintelių patikrimas. Labas, matai, šaunuolis laiku. Penketukas. Čia kelia. Oh my god. Kaip gražiai viskas. Čia tai reikia valandos susitvarkyti. Būtent. Tai kam daug laiko? Jėzau. O dieve mano, o jėzau. Mažiausia spintelė pasaulyje. Vogiausia. Aš daug negalės spintelės. Tad aš skandžiavau, manęs nereikia sumuoti. Kodėl tu neįni, Dovilė? Tu dabar negali bėgti, jie užsirašiu. Aš noriu bėgti. Aš noriu bėgti. Aš noriu bėgti. Aš noriu bėgti. Aš susigarbanoju vakar. Aš vakar žlaukus garbanoju. Kas čia brūžina? Lab. Čia ir savaitės katras. Taip. Atleisk, Izir. Nolas Van Paulas ir vėl stumtelėjo juodus akinius ant nosies.